Antradienį iš šiaurės lietai skverbsis dar truputį vėsesnis oras. Naktį debesys sunyks, bus gana ramu ir vėsu. Stipresnis šiaurės rytų vėjas pūs vakarinėme šalies pakraštyje. Dieną danguje kamuolinių formų debesų daugės, ypač šiauriniuose rajonuose. Tačiau lietus nesusikaups, šiaurės vėjas išliks nestiprus, bet jau bus vėsiau. Artimiausią naktį Alytuje ir Vilniuje bus 10, Kaune ir Klaipėdoje 9 laipsniai šilumos. Antradienio dieną Alytuje, Kaune ir Vilniuje numatoma 19, Klaipėdoje 18 laipsnių šiluma.